Sveiki, bičiuliai, šiandien esam prie Levens ir bandysim šiandien gaudyti su batonu šapalus. Tai vat, pradžią pasidarėm nevėžį, nevėžis ramus, tylus, nieks nepakybo, neužkybo, tai vat, atvarėm į Levenį, pakeitėm dislokacijos vietą ir dabar bandysim Levenį. Praeitą kartą čia neblogą šapalėną įkalėm, irgi su batonu. Tai vat, ieškom vietų. Vaikštom, žiūrinėjom, bandom ir žiūrėsim, kas iš to gausi. Turim batoną, sostinės šviežutėlė. Lūtos nenaudosim, galim iš kur pasišert. Taip. Dedam kablį. Apspaudžiam. Apspaudžiam kotelį, o kas liko, paliekam gabaliuoti. Kad šitas visas galas irtų. Na ir vėliotų žuvį. Kas toliau čia bus su tuo galu, tai jau nieks nežino, man dar prikabinau tokį iš visų milžinišką porciją ir išveisim į vagą. Nu ir kiek leidžia žuklavietė tiek tolyn ir tą batoną plukdau. Čia tarp leidžia. Yra rizika, kad užstriks tai miškėlį taip. Miškėlį jau per daug čia. Kaip matot, jau su kiek kelmai prasidės, tai aš pradėsiu traukti. Dar palei juos taip gali prasukti, bet neberizikuosiu. Yes.
Leidžiu plūdę palei aną krantą. Su tokia dabė posūkis tai. Palei visokias kiaunas ar panašiai. Užsidedu naują batoną. Apspaudžiu aplink kotelį. Palieku šitą tokį, koks yra. Nu, kad jis trupėtų vandenį ir skleistusi. Gal dar šitą primontuosiu. Žinau, kad tikrai nukris. Tai bent jau iki vietos dėmesio kažkaip. Toksai grožis. Randam krantę klevą tą plūdėlę. Jėzu, aš tiesiog net nepritrauksiu akiniais. Tik per kamerą. Geresnis zoomas. Bokštynus. Praktiškai pilną būgną išleidęs, mes ne. Ten plūdelė, va ten, kur mano miškirės galas. Antrytės praktiškai jau nieko nebėra. Vienioju atgal. Tiesiai palikojas plūdė, nu? Gerai, gal ištraukiam. Šiek tiek
tiek jau užkniso su to batonu gaudyti. Nežinau, galvojam. Dar va šitą už manęs ruožą padarysim. Paieškosim jame šapalų su batonu ir viskas, varysim. Persirišim, varysim su spiningėlės, nežinau, kokių dar gešerių, da kažko ieškojot, nes su ant batono vapščiai nieko. Buvom sutikę porą žvejų, tai, ką žinau, vienas kuoja prigaudė, bet irgi neįtin daug, tai va, kažkokiam dubėjai, nežinau, ir panašiai, tai va taip. Taip ir baigėsi mūsų su draugu žvejyba ant batono. Nei kibimų, nei žuvies. Bet nepasidavėm. Gerai, įkaliau. Tik čia, neatsigavink. Ai, nesau gražus. Pirma šios dienos žuvis, nespėjau net nufilmuoti. Blemba, kokio dydžio, eik tu peklą. Pėtakis. Ai, nesau. Tokio dydžio dar nesupagavęs. Mano rekordas bus. Ant sukriukės Blue Fox'o. Draugas atidavė va. Trečias metimas atvažiavus prie upės yra. Eina savo. Va čia tai žuvis. Nerealo. Nerealo. Sveiki visi, antra diena. Tai va, šitas video bus toks biškelį miksas. Biški plūdinės, biški spiningo. Tai va, visur kur trankomės, važinėjom. Ieškom žuvies aktyvios. Nežinau, 5 arba 10 minučių prie vandens. Pyst, upėtakis. Kas čia tokio? Dar... Nežinau, va, ką tik pradėjom. Vietas visiškai nežinomas, atvažiavau ir tikriausiai čia bus rekordinis mano upėtakis, tai nežinau, va, pasimatau ant meškerės, grįžęs namo pasimatuosiu, kiek ant meškerės koto ten jau yra, tai ir va. Vien žodžiu, šauni žuvis, emocijai dar belekiek ir pagau, va, štai čia gali parodyti vietą. Stovi ant tokio nutekėjimo šaltinio. Ten net visokių kliuvinių yra. Ir va, ir mačiau, kad čia yra toks išlinkimas, tokia lankėlė maža. Užmečiu į tą lankėlę, čia vedu pyst, tiesiai iš pat vidurio vagos. Kai kali, upėtakis eina savo, nerealiai. Pirmas ir labai neblogas dar. Oi, oi, gražuolis koksai. Tu savo. Jėgos kiek turi, wow. Spūdingas. Labai spūdingas žuvis.
daug emocijų. Įkalė ką tik kolega va. Labai patiko kova. Spaudžia prie durno, išsrovės. Bet išsrovės, ne? Prieš rėvos pradžią. Toks sėklius ir biški pagilėjimai. Patiko. Liuks. Bet čia aš įsiduoju, čia jau knyžda, kur aš čia jau vietas. Eik, tu savo, čia nereal. Ką mes tos levinys įveikėm? Žiūrėk, ką tik parodysiu. Va ten jau, jo, matai jo. Dinkt į čia va, tolimą metimą. Pūkšt ir... Jaučiu, rytį specialiai atsisku, prieš pat metant sakau. Bas. Kad suprasčiau, žinai, ar šakytę kokią, ar žuvis, iškart prasisupinėt pradėjo. Specialiai va tokiai mažai žuviai. Taip. Iki puskiliuką atsukau pats gazas. Laimingas. Kur tu pirmą upėtakį gyvenime? Gers. Einu, ką. Patiko labai. Ir kovingas, eik tu sausiai. Taip. Blema, mano irgi ten tabalavas. Ant mano gamybos blizgutės, sakau. Patinka man taškuot, su taškavu vieną pusę. Kita pusė aš tokia geltoną ir oranžinį perinantį. Vienšaks kabliukas. Ir ateikant švenčių. Upėtakis. Gers. Kad jisai čia ne vienas sėdi, tai jis labai daug šalia. Aš žinok, labai tikiu, kad čia ne vienas sėdi. Jeigu jau du pėtaks per, nežinau, mažiau nei pusvalandį išlupam, 100 metrų ruožė ir blemba, tikrai nenužvejota, matos ir vieta, eik tu savo, pasako. Gerai, leiskis, pandyk leiskis. O tenais, kur išteka apačioj šaltinį, yra susulėtėjimas, tai ten irgi gali kabėti. Jau jaučiu. Eik, savo, azarto šiandien pilnos kelnes. Palyginus su vakar, taip belekas. Oi, gražu. Gražiai užlupas su krašteliu. Nenori niekaip. Ai, imtų jį atkabinkit nors. Net gerai jau. Oi, mažylis, super pask. Iš patų atkelmų visų, iš tos užtvankos natūraliai susidarysis. O petakiau, kad tik pokšt prie mano akių. Thank you.
Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.